toks lygių skirtumas tarp komandų, kaip atrodo rezultate? Tai man atrodo lygių skirtumas didesnis, turbūt, kaip matėm ten pradžioj, bet aišku, sunku dabar kalbėti ir sunku žaisti komandai su tokiu pataikymu. Nes manau, laisvi metėme, nežinau, eilę metimų ir pataikymo nėra iš trijų taškų. Aišku, jie ten bandė susispausti, paliko laisvus, bet aš nežinau, ten metimai, jeigu iš 8-1, 6-0 pataiko, ar 3 žaidėjai 7-1, tai labai sunku žaisti yra. O antra, pirmoji pusė nebuvo jokio žaidimo organizavimo ir gynybos iš pirmo numerio, kur mes praradom kontrolę iš karto žaidimo. Paskui reikėjo vėl penketo ieškoti, kuris žaidžia, kuris gali apsiginti, antroji pusė likti apylygiai sužaidėm. O tai buvom iki 12 taškų kažkur tai dėja ir dar kamuolį turėjom, bet nuėjo per du kėlinius per toli Neptūnas. Chancey Collinsui šiandien buvo juoda diena kažkokia, net antroje pusėje jis irgi nežaidė praktiškai. Jam diena šiandien jokia skaitau nebuvo, nes jis neorganizavo žaidimą, jis pirmoji pusė neorganizavo, antroji pusė jis tik tai žiūrėjo save, galvojo, kaip jam įmesti, bet pataikymas, kai 6-1 per 16 minučių, tai ir nulis asistų, tai čia ne pagrindinio žaidėjo turbūt rodiklis, o komanda nuo to, manau, kenčia. Ir aišku, reikia verkiant mūsų antrojo žaidėjo, nes ir būt ir Levičius kenčia ne savo pozicijų, bet šiuo metu kitos išeities nėra. Tai rinkoje ieškot kažko šiuo metu? Taip, ieškom ir senai, bet pagal mūsų finansus nėra lengva rasti kažkokio žaidėjo, kuris realiai padėtų komandai. Bėlė ką gali pasimti, bet vėl žiūrėti, pasiruošęs, nepasiruošęs, taip kad lauksim, kiek galėsim ir kiek reikės. Ir kažkas visiek bus ir norisi kuo greičiau, nes labai atsiliepia mūsų žaidimą. Džiaugiamės iškovoję tašką. Pirma pusė beveik ideali, su geru pataikymu, su gera gynyba. Šiek tiek sustojom antroji pusėj. Gal ir natūraliai įgavom skirtumą ir atsipalaidavom, nors man tas nepatinka. Šiaip patyrė žaidėjai, sužaidė gerai, ko iš jų norėjom. Jauni žaidėjai davė daug energijos, bet ta energija jau kartais pro šonus nesubaudavom, kur reikėjo, arba perlipom kitose momentuose, bet jauni žaidėjai tam ir yra, kad darytų tas klaidas, svarbu, kad būtų jų noras. O šiaip tai džiaugiamės iškovoję pergalę ir laukim kitų rungtynių. Kaip Paulius Dambrauskas atrodė po traumos? Matosi, kad jis dar nėra atsigavęs pilnai, jis dar sunkus, matot, šiek tiek viską bando per jėgą, bando lietai, bet jisai toks yra, jeigu jau kažkas atsitinka, tai jau giliai ir ilgai, tai na, įvedinėjame rungtynės, šitose, kitose, tikimės, jau bus dar geriau. Skailo Vyberio, kažkas rimto nutikė? Jisai gavo čiurnos traumą. Dar prieš gerą savaitę, jau su tą traumą žaidė prieš Lietuvos rytą, žaidė vienas rungtynės čempion. Žaidė prieš rytą, žaidė vienas rungtynės čempionų lygo ir gavosi toks chroniškas čiurnos uždegimas, taip kad jisai apšilinėjo, jau blogiausiu atveju buvo pasiruošęs, bet mes nusprendėm, kad jam reikia išgydyti tą čiurną pilnai ir kad būtų geresnis sekančiam rungtynėm.